Maltos ordino pagalbos tarnybos savanoriai jau 23 metai įvairiose Lietuvos vietovėse globoja, lanko ir maitina vis daugiau ligotų, skurstančių, vienišų senelių. Visa tai daroma iš aukų. Tauragė – naujas miestas maltietiškame Lietuvos žemėlapyje. Apie tuos, kuriems reikia paramos, maltiečiai sužinojo seniūnijoje, socialinėme centre. Taip pat skambina tauragiškiai. Tai yra turbūt maloniausia, kada kaimynai rūpinasi kaimynais ir stengiasi mums pranešti apie tai. Aplankę Mariją, negalėjome patikėti tuo, ką matote. Senolė paklausta, kiek jai metų, atsakė klausimu. O, kad aš pasakysiu metus, ar jūs dar kalbėsite su manim? Gimusi 1916-aisiais, taigi jai 98-eri. Kaip atsitiko, kad liko viena, Marija juokėsi. Išmirė. Vyras mirė, vaikų neturėjo. Draugai ir tie ilgamžės tikinimų baigė išmirti. Nieko nepadarysi. Skaito ir rašo be akinių. Maltiečiams apie ją pranešė viena jos draugė. Jauna dar apibūdino ją senolį. Jai tik 80 ir dar paeina. Labas, Juozukai. Labas. Dažiaus Rubikė. Juozas, lyginant su Marija, dar jaunuolis. Jam 78-eri, buvęs policijos vairuotojas. Po skirybų gyvena sodo namelyje. Pensija 600 litų. Elektra atjungta. Andžela jį, galima sakyti, rado praėjusią žiemą. Kai aš atėjau, pirma tai buvo, baisus buvo. Jisai gulėjo po patalais, su kailiniais, su kepure. Už lango tuo metu buvo minus 15. Nekūrentame namelyje truputį šilčiau. Aš atsinešiau malkų, sakau, užkursiu ugnį, tai jau buvo tokie žodžiai. Aš pripratau, man nereikia. Stefai 87-eri. Gyvena viena su savo prisiminimais. Su ta vienintelio sūnaus nuotrauka, daryta prieš 40 metų. Buvo 15 metų. Avarijo žu. Į senelių namus nepriima, nėra vietų. Jeigu priimtų, eitų. Stefa sakė, jau išmoko pamažai valgyti, nes visus metus taupo malkoms. Jei visą pensiją pravalgyčiau, žiemą sušalčiau. Ta pensija 400 litų. Jūs turi gyventi ir gana, ką darys. Sako, dėl gyvų nėra kapų. Ar dar reikia priminti, kad jūs galite jiems padėti? Telefono numerius matote ekrano apačioje. Iš pernai jūsų paukotų lėšų šiemet maltiečiai visoje Lietuvoje globoja beveik 2000 vienišų senelių. Kas gali pasakyti, ar sulaukus tokių metų mums patiems nereikės tokios pagalbos?